Visų pirma, salamu alaikum. Ir prašyčiau pasistatyti vardas, pavardė, metukai ir dar miestelis, kuriame iš jūs kilusi. Sveiki, o aš pas Rihaną atėjau, ar į choro karus? Taip, aš atvykote pas Rihaną, aš vedu Pasvalio rajono chorą choro karuose ir darosi per brūkšnelį musulmoniją. Tai aš esu Regina Ziziūtė, esu laiminga, todėl metų neskaičiuoju, esu gimus 96 metų gimimo, atvykau iš Pasvalio rajono. O ko jūs siekiate ir ko jūs labai norėtumėte? Šiaip aš norėjau eiti į šok su manimi, bet ten nespėjau, todėl laimė atvykau į chorų karus, išbandyti, kad mane paklausytų, o mano tikslas šiaip būti populiaria, įžymi, stilinga. Nu tai va. Labai kilnus tikslas, bet aš norėčiau paprašyti, kad jūs man ir padainuotumėte. Žinoma, o ką jums padainuoti? Galite dainuoti savo kūrybos dainą ar bet kokį gabaliuką. Arba kas jums labiausiai sekasi? Taigi gerai, čia bus mano favorite song. Aš atsistosiu, kad man lengviau būtų dainuoti, taigi. Viens, du, trys. Babi, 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 no! Vienas, du. Tai puiku, aš labai džiaugiuosi, kad patekau, tai tada, kai telefone pamatysiu numerį 112, tai jau tada suprasiu, kad čia jūs nuostabi, jūs tokia nuoširdi, jūs tokia gera Rihana, brūkšnelis musulmonė, chorvedė. Man labai patinka, aš labai džiaugiuosi, kad aš turiu tokių ištikimų, gerų, puikių ir nuostabių gerbėjų, kuriuos aš labai myliu. Ir labai džiaugiuosi, kad jie labai spalvingi, muzikalūs ir labai geri dainininkai, be abejo šokėjai. Taigi, chorų karų atranka buvo tikrai nelengva. Reikėjo daug žavesio, pastangų, pudrovkės, vitaminų, antistresinių vaistų ir svarbiausia drąsos. Apsilankyk tu irgi čia. www.chorukarai.112.lk. Taigi, balsuokite už 112, dėkojame jums.